Labą dieną. Labą dieną. Tai kaip vertina tą naujo biudžeto projektą, kuris yra pateiktas? Jūs vat esat šiek tiek ironizavusi, kad esą ministras vat pagaliau surado, kur buvo paslėptas tas milijardas. Tai kaip jūs žiūrit, kas tai yra? Aš žiūriu, kaip į tą biudžetą, tai be abejo, tai yra pats svarbiausias dalykas, kad žinoti, kaip gyventi ir tas, kur tas milijardas surastas, kaip visą laiką sakė, kad milijardas bus milijonui, kad ištrauksime šešėlio, o dabar pasirodo, kur tas milijardas. Milijardas yra pas Lietuvos verslininkus, kurie moka savo dividendus, arba išsimoka, kaip ministras pasakė, saviems poreikiams, arba kitas milijardo dalis dar yra pas didžiuosius bankus ar prekybos įmonės. Žodžiu, tas milijardas kažkaip tai sumažėjo iki 10 milijonų, bet labai aiškiai atsirado, pas ką yra. Tai reiškia, buvo tokia fikcija apie tą milijardą, kad jinai ir paliko. O tai tarkim, jūs irgi užsimenat, kad tas naujasis biudžetas yra orientuotas tai, kad nukentėtų tie ir smulkiai mūsų verslininkai? Be abejo. Be abejo, daugiausia, bent jau vien tokia terminologija ir vien tasai pasakymas apie, sakykime, apie Lietuvos verslininkus, tiek apie vietinius. Apie vietinius tai pasakyta, kad 30% Lietuvos verslininkų yra patys direktoriai ir išsima visus savo poreikius, tenkina per savo įmonę. Tai gal išleisti tiesiog įstatymą, kad visi kūrė savo įmonės ir visi tenkina savo gerovę, stato tenkinami savo poreikius per veiklą. Tai yra toks labai gražus požiūris iš viso į verslą, tiek į vietinį Lietuvos verslą, tiek jau paskui jau tiesiai nukreipiant į tuos didžiuosius verslininkus, didį verslą, tiek, sakykime, į prekybos tinklus didžiuosius, tiek į bankus, tiek dabar, sakykime, į valstybinės įmonės. Tai va dabar žiūrėkime irgi apie tuos naujus siūlymus, naujus ten tuos mokesčius. Tai kas ten buvo? Nekilnojamo turto mokestis, jis kol kas atidėtas, bankų mokestis atidėtas, tarkim, automobilių tas registravimo taršos mokestis atidėtas. Tai kaip galima manyti, kiek tu jų praeis? Manau, kad praeis, bet yra problema su tais mokesčiais, nieko blogo ten, ar sakykime, bankų mokestis, ar tasai automobilių, ar nekilnojamo turto mokestis. Pagrindinė problema yra ta, kad mokesčių projektai jie yra tokie žali išleidžiami paskubom, neaptarti ir paskui taip pat ir taršomi ir nepriimami, arba jie ir priimami. Pakankamai neišdiskutuoti, negerai ištransliuoti, neišaiškinti, kodėl tie pakeitimai yra ir kodėl kokios lengvatos yra reikalingos. Aš visada esu už mokestinės lengvatas, bet jos turi būti labai aiškiai pagrįstos. O tarkim, dėl to va, ta automobilių mokesčio, tai irgi čia kilo nemažai diskusijų, kad esą visgi apmokestinami tie, kaip vadinamosios, tos vargo pelės, nes iš tiesų tie prabangos automobiliai, jie kaip ir lieka nuo šaly. Tai kiek galima manyti, kad iš tiesų galbūt reikėtų peržiūrėti tą įstatymą? Taip, be abejo, čia yra pagrindinis tas ir yra, kad kažkoks tai įstatymai yra visi įstatymai mokestiniai, jie yra visada paruošiami, išmetami taip kaip į balą labai, labai greitai. Kad ir pernai, kai ir buvo priimtas įstatymas pusę metų prieš išsigaliojimą birželio mėnesį, tada įsigalioja nuo naujų metų pagal visas taisyklės prieš 6 mėnesius pranešus. Bet projektai buvo pradiskutuoti per 3 savaites ir to užteko priimti statymus. O dabar žiūrėkim, va, tarkim, vėl va čia diskusijos netyla dėl tos vaiko pinigų, kad esą vis tiek reikia juos didinti ir taip toliau. Bet jeigu mes matom, kad vienas ten mokestis atmetamas, kitas atmetamas, na bent jau kol kas pristatomas, gražintas, toliau žiūrėt, ar bus iš ko tos vaiko pinigus didinti? Visi suprantam, kad artėja Seimo rinkimai, norisi politikams pasirodyti, kokie mes geri, bet ar mes turėsim iš ko didinti realiai? Be abejo, vis tiek bus priimti, paskutinė minutė vis tiek bus priimti mokesčių pakeitimai, bus padidinti mokesčiai. Tai yra akivaizdu, tik tais tiek, kiek jie bus visuomenės suvokiami, kaip jie teisingai yra, ar jie yra teisingai apmokestinti ir tie, kurie mokės papildomai, ar jie iš tikrųjų suvoks, kad tai yra teisingumas tam tikras yra. Tai tarkim, dabar žiūrint iš tos perspektyvos, kaip manot, kurie mokesčiai praeis, kurie atsiras, tarkim, nekilnojamo turto, ten tas automobilių apmokestinimas, aš nežinau, tas prekybos centro apmokestinimas, bankų, ką turėsim? Prekybos centro apmokestinimas, manau, tikrai atsiras. Kiek jisai teisingas, tai yra kitas dalykas, nes aš kartais galvoju, kad kokios maksimos su savo akcijom yra socialiai jautresnės negu visi mokesčiai. Ir be abejo, to, sakykim, gyventojai, jie tikrai yra labai jaukų
jautrus maisto kainoms. Aš pati esu per savo rinkimus susitikau moterį Linkuvoje vaikštančią, Linkuvoje, kur ten 4 ar 5 parduotuvytės. Ir jis išėjo apsipirkti, bet sako, aš einu per 5 parduotuvės, nes vienoje parduotuvėje tas yra pigiau, kitoje tas. Tai esmė yra tame, kad kainos be abejo padidės. Ir čia nereikia būti naiviems, kad pakėlus mokesčiams kainos išliks. Čia tas pats pasakyti, kad įvedus eurą irgi kainos nedidės. Tai dėkui Jums už pokalbį. Ačiū.